Gali pasisveikinti, mama. Labą dieną. Skaniausi močiutės patiekalai. Tai su močiute sugalvojom padaryti tokį video. Paklausiau žiūrovų, kokius video jie norėtų, kad mes su mama peržiūrėtume kaip senus video. Tai gavom tokius va, tris kaip pageidavimus. Tai Eastern European style sumuštinį mėsainį. Uršulė sako tradicinę silkę pažiūrėkit. O Radvilė sako žemaičių blynus. Jai labiausiai patinkamas mūsų receptas. Taip, skanu yra būti žemaičių blynai. Ką neskanu, tikrai kad skanu. Jeigu tankiai darysi, jie nusibos, bet jeigu ten pasdarysi į savaitės kartą, tai tikrai gali daryti juos. Tai visi video iš tikro tokie iš mūsų populiaresnių. Galim pradėti nuo žemaičių blynų. Tai va, reklama, už kurią mes gaunam šiek tiek pinigų. Ir jeigu nenaudojat ad bloko, tai mums dėl to geriau ir aišku, didesnė motivacija kurti. Nu ką, sveiki visi atvykę į mano virtuvę. Va, mūsų šiandien pasipuošė. Pasipuošė. Žiūrsta užsidėjo naują, ne? Tai ko mums reikės papasakok, mano? Kokį galėtų? Tos bulvės mantos. Mėsytė virta malta. Žolytės. Žolytės prieskonė, kepinti saugūnai mėsytė, kiaušiniai į bulvės, pipirai į mėsytę, krakmolas į bulvės ir ten druska. O čia va padažu reikalingi ingredientai, tai kas čia yra? Sviestą paskui išlydysim, miltų, grietinės ir bus padažas. Mums sudeda saugūnus į mėsą, žolytės, pipirai. Močiutės namuose čia darom. Da. A visai šiaip kokio bardako nesimato Romoje, ne? Viskas išmašyta, kiaušiniai, druska, krakmolas. Daug krakmolo privarėjai. Visai nedaug. Iškepiau, ką jie kieti buvo Romai. Tešlą išminkite, po to formuosime blynus. Nesisveikins. Tai va, dabar įpilsime aliejaus į keptuvę, dabar formuosim. Būtinai formuosim. Dabar mūsų video visai kitaip atrodo, iš tikrųjų. Tie naujai? Nu, naujai kitaip atrodo. Čia dar su telefonu filmuota. Bet visai dar neblogai, Romai. Bet dabar tas naujas tavo telefonus tai geriau filmuoja. Geriau, taip. Ja. Na ir aišku, jeigu norit sužinoti visas mūsų naujienas, tai daug ką įkeliu į Instagramą. Na, dabar darysime padažą, kai jam reikės man sviesto. Paprastas toks padažiukas. Taip, aš nieko nėra čia visai. Lengvai pasidaro. Dabar dėsime miltus. Kam tas miltus dedė? Tai kad tirštesnis būtų, Romai, tai ką ten ištirps, tai būsinai tas skystas padažas. Jau taip, tai žinai, nu miltus sutirštėja. Vienas truputį pėsim, Romai, greit nedėsim. Kad būtų pėsim vandens, kad būtų greitai, kad čia žinai. Ir greitinės. Ir druskos į galą. O aš apšalinu viskas. Užtešim. Gražiai jau apkėtę, atkečiam dabar vienus. Padažas jau išmaišytas. Na, tavas jau skaitai, kad druskos truputį leisim. Nesimato, mokytis ir gerai. Tau tokia labiau patinka, kur tas nesimato? Taip, aišku. Bet kiti žmonės labai nori tave pamatyti. Eiktų, eiktų. Tau užpirsi padažą dar, ne? Ką jau ten taip žiūri? Kas ten buvo? Lėkštės, pažiūrėk. Kurioje vietoje? Ką buvo? Kurioje? Nu, pasakyk. Čia viršui, Romai. O čia? Nu. Tai čia tiesiog stalo kažkoks įtrukimas. Na, dabar laikas paragauti. Kairė rankis, ane, pasidarėjai. Moko su abiejom rankom valgyti. Moki? Nu. Tai tau cipelnai patinka geriau ir tų bulvės žemaičiai. Va, labai skanu. Manau, žiūrovams tikrai patiks. Tau žemaičių blinai. Ačiū, mama, kad pagaminai. Kad kepti. Prašom. Mama, sėdė, va, irgi valgom. Nu tai, ačiū žiūrovams. Kas valgo? Mama, ten. Subscribe'inkit, like'inkit ir komentuokit. Na ir ačiū ir iki kitos serijos. Nu, sveikinkit. Viso geriausio. Nu čia beveik apsiverkė pabaigoje.
Nežinau, aš Romai. Gerai, dabar kurį labiau norėtum pažiūrėti, mėsainį ar silkę? Gal žiūrim silkę, ne? Jo, taip būna silkė, paskui mėsainį. Gerai. Daug ar mažai? Tūkstantį porciją. Ne, nu rimtai. Iš tikrųjų? Rimtai? Taip. Tai būdavo bufetai. Bet čia rankos gal tik nudžiūt, bet dirbant. Ne, nudžiūs. Būdavo dar bufetai, išvežiojami. Ai, jūs įsako, ne žmonės. Jo, biškinu, škito žandau. Pirmą, kad dėdė, kad negaliu, Jėzau, Jėzau. Nu, kritė, Romai. Aha, jau netokia raudona. Jo, jau sako. Bet tu buvai iš mėsos skyrių atsakinę, ne? Ai, tai aš kaip pasidžiau, matytų, jau ne jūsų kilometrą spaudimas, ką irgi. Tai ta gydoja, ne, kad skau, Jėzau, kaip aš šoloną būtų. 59 tūkstančių peržiūrų, vienas iš populiariausių. Pats populiariausias yra Zrazai, 64 tūkstančių peržiūrų. Zrazai populiariausias. Taip. Nu, matai. Gerai, čia truputėlį pasižiūrėsim. Va. Ir silkė yra vienas iš populiaresnių video. 21 tūkstantis peržiūrų. O, tai klausyk, viniotinis. Vištienos. Viniotinis. Nu, kadangi jau paklausai, tai atsakysiu. Vištienos viniotinis ketvirtoje vietoje 46 tūkstančiai peržiūrų. Tai visai gerai irgi. Visai. Jo, jeigu kiekvienas video tiek turėtų peržiūrų, tai tikrai būtų didelė motivacija. Nu, bet padarysim, kada naujų Romai. Ne naujų, nesmė. Aš sunku labai pasakyti tiesiog, kai kurie receptai labiau žmonėm patinka, jie daugiau dalinasi, labiau tas video rekomenduoja pats YouTube'as ir dėl to tų peržiūrų yra daug daugiau. Jo. Nesilkia. Kai laiko turėsim, vasarą baigsis tada. Nu va, jau čia jau galima sakyti toks panašesnis video stilius, kaip darom dabar. Viskas jau valia iš mūsų. Iš artimiausios parduotuvės, taip? Eik, to nenusišneikė. Bet Romai nusišneikė. Žinai, kad pats pervežiai dar šneikė nesą. Dantis čia mačiutės. Pirmiausiai supjaustam svogūną. Ar mūsų lentutės pereiskime? Ne? Ta net ir reklamuoja beta. Yra kas kelti Romai. Na, čia irgi buvo dar toks etapas, kai video buvo pusiau angliški. Dar aš vis dėlto apie to nenusprendęs, bet tikriausiai tai nėra labai gera idėja daryti pusiau angliškai. Taip, Romai. Juk tie lietuviai ir rumutį nesupranta, kad ten anglų kalbos ir viskas, ne tai tai yra. Na, čia galėtume, žinok, ilgai diskutuoti apie tą temą. Tu nelabai žinai visos tos sistemos. Tai nesvarbu, kad lietuviai žiūri, tegul žiūri visas pasaulis. Na, gerai, kad žiūri, o kitam visai neįdomu, Romai. Nu, tai gerai. Galvoja, kokie patiekalai, tai čia. Tai kai kuriems, aišku, neįdomu. Mo, kaip robotas dirbi. Jo, kai tu tiek metų padirbsi, tu dirbsi kaip robotas. Nu va, dabar padėku tau. Žiūrėk, kai nesudegtų čia. Aš noriu greičiau iš tikrųjų iškepti, aš va, žiūrėk, nustatau didžiausią temperatūrą. Tai yes, ramykis. Žiūrėk, kaip greitai viskas. Galim išjungti. Paruošti, svagūna, žinau. Jo. Some Lithuanian apples from my grandmother's garden. Kiek šitie dabar kainuoja krautuvėse? Romai, tai gerai. Nežinau, kiek kainuoja krautuvė, čia iš mano daržo. Čia tiek priaugini, kad po to reikia išmesti, ne? Dar kartą pasakyk. Ne, Romai, reikės dar įtaukę nuskabyti jos. Jokia, jau pradėsime nesąmonė, Romai. Nusakyk, ką išimti? Pasakyk. Sėklas, šerdė. Ne, tą sakėjai, aš tai atsimenu, ką tu sakėjai. Sėklidės. Jo, Romai, tai priešneka. Sako sėklidės, taip? Ne, pasakyk prieš tai. Kaime, ne, taip sako. Nu, pasakėjau. Ne, taip čia. Obolis supjaustami kvadratėliais. Bet daug ką dabar kitaip darau, geriau išmokau, aišku, naudotis tą kamerą. Bet visie gerai. By the way, guys, if you want to buy this cutting board, gerai, I leave a link in the description below. Darai ir mokaisi. Kuo daugiau darai, tuo daugiau išmokasi, ne taip yra. Support our channel. Na ir kartais atsiranda vienas koks kitas žmogus, kuris nusiperka. Lenta iš mūsų. Pažiūrėk, jis tinga laukia gražia. Mm. Tai kur paskutinis sintinys buvo? Į Vilnių. Jo. Tai labai tai gerai, ne? Tai kodėl tas rūkščius užauginai? Aš pasakysiu, tos obolius galima sirupą prišvirkšti. Ei, kalmūtų. Kol jie auga.
Nenusišnekėk. Ir kokiu sirpu? Kokiu nors vandenį sumaišai su cukrumi ir kiekvieną obaliuką biškį prišvirkštį. Tai žinai, kiek ten širšių bus, tai tų obolių nebus. Visus tos obolius tos širšės išgriauš tenai. Ir obolius. Man tas tai tikrai skaniai. Išmetus kogūnų mėlynų atvešiu romai. Čia medžiagų turi? Čia turi cinamono. Atsimeni, kai darėm šitą video ar nelabai? Ketvirtį šaukštelio, ne? Kažkas tokio. Ir padarėm tada du. Ta sveikiai ta. Jo. Nu, nežinau. Nesakai, kad romutį mes mus jau darėm prieš kalėdas, man atrodo. Nesu tikras, nu gal, ta prasme, gal. Jo, sakau, motu, reikia angliškai, kurį išmokat, tuomet. Aš nežiūrėjau, nesilaušiu. Galim tuomet rusiškai išneikėti. Ne, aš taip nemoku. Gyveni Lietuvoje, kalbėk lietuviškai. Sveiki. Jau mačiutė ima. Tikrai skanu. Jeigu reikia, įsidėkite druskos, man tai jūs nereikia. Nesilkia būna su roka. Svarbiausia, kad obuoliai būtų rūkštus. Gerai, viskas, einam dabar. Galim išjungti, ne? Išjungti viskas, jau mūtų tvarkuoju. Sudėsim į ir nešim į balkoną atvesint. Jumoristas tu. Taip ir darė. Atvies, daug iš tikrųjų tokių kadrų lieka nepamatytų. Nu ką, kai kurios dalys tiesiog biški per žiaurios, sakykime. Ne, taip, Romai. Bet kad greičiau atvėstų, nešimiai tinka. Taigi tinka, nu čia mūsų, kaip sakant, naminis. Patiekalas, ane. Reklama už vienos sekundės. Va, reklama, jeigu tau biški auga per ilgi plaukai. Taip. Tai ką, negerk vaistų? Ne, čia skustis apatiniai dalį. Iš tikro, va. Ir už tokią reklamą mes gauname pinigų. Tai va, čia nemokamai biški pareklamosim tą Manscape. Apatinė dalį skustis. Taip, nori dar pažiūrėti? Su žirklėm gali nusikirpti apatinę dalį. Gali, bet čia galbūt neįsikirps ir panašiai. Gerai, prasakau. Ir taip jau per daug pasakiau. Gerai, užtenka čia. Varinį balkoną. Būtinai balkoną, kur vėsiau. Nudžiuvo bazilikai. Nudžiuvo. Nušavo, noriu pasakyti. Apalėjai ir nors bazilika. Na, balkonai. Nu, tai va, ne. Man tai vienodai šviečių veikia irgi. Ne, iš tikrųjų, jau nepalėjau. Ką? Nepalėjau. Jis nemėgsta vandens, jis man sakė. Eik, tu romu, tik ten sausas jau išdžiuvė visai dvi savaitės mėlyje. Aš tas, ne, tai per tas dvi savaitės palieta, bet aš tas viską rašau, kad tu padėtų man su sodybom persodinti, bet tu nepadėti. Nu. Mokykis, jeigu nori būti sodininkas, tai va, palikti sodą galėsi. Ne, aš tai galėsi. Nenoriu, bet taip iš jį paaugint noriu. Ja, paaugint noriu kitą medį. Ir varginti ant tą krūmą. Paliet reikia iš to krūmą irgi. Uždėsime įdarą. Na, jis tikrai žiūrė kaina, irgi neblogai, ne romai. Man tai čia skaintas įdė tikrai. Nu, gražu bus mo. Galėsi, jau vėl gausiu užsakymą vestuvės ruošti. Gerai, tavo tai bus. Restorane dabar tokių patiekalų nedaro, ten suskaičiuoja. Medžiagų. Pokas. Ne, viskas. Tu čia matai kažką be akinių? Nu tau, Romai. Nimuk. Nereikia. Dar buvo mažiau visko reikia dėti. Nu tai čia romutį tai ką, aš kodėks romutį tai čia nesąmonė. Taip, bet pusė tik sudėjai. Sudėsiu ir barščius tą garnyrą, kur liko, kai virsiu į sriubą. Lauk neišmėsim nieko. Tiesiog buvo populiarus patiekalas, kas tu mes anu visada darėjai. Taip, taip, būtinai romu, kas laik būdavo. Na, ką jau čia mes jau šaunam tos silkės. Darydom silkės su cinamonu. Dabar savo silkės. Kas ten kalba? Giedra. Nu, kokybiškai pagaminai man. Aišku, kokybiškai. Tai ką, nebuvo tiešė? Tai mes čia, valgis. Nežinau, per kučias ar ką čia, mėginam jos.
Nu, tai taip, Romai, aš sakiau, kad darėm prieš kūčias mes jas. Na, gal, gal. Jo, aš pantodo, kad mes darėm prieš kūčias. Also, consider supporting us via the links in the description below. And don't forget to press the bell button. Ar prieš tavo gimtadienį čia? Each time we release a new video. Until next time, goodbye. Cheers. Nežinau, aš labiau galvočiau, kad prieš kūčias. Ir dar viena reklama. So you want to be a software engineer at Google? Good one. Nori dirbti Google? Nenoriu, nes nieko nemoku. Na gerai, teisybė. Bet jeigu norėtum, tai naudok algoexpert.io. Algoexpert.io. A tu nori dirbti sodyboj? Nelabai. Ką? Nelabai. Nu nelabai. O žolė pjauti nori? Ne. Tai ką tu nori? Dirbti pasakyk. Gerai, žiūrėk video po to. Gražinimo silkimo. Nu va, kokia gražinimo čiūrėtume. Ir dar vieną video pasižiūrėsim. Tai Eastern European stiliaus mėsainio. Tai tas video jau nėra toks populiarus, bet vis tiek iš, galima sakyti, iš populiaresnių. Mėsainis sovietinis, pats skaniausias. Nu, man šiaip gyvenimą keičiantis mėsainis. Bet Romai, ten irgi skaitik, man skanus jisai. Kur čia jisai dingo, taip paieškos. Man irgi skanus. Ką turėjom, anksčiau tą darydavom, Romai, iš to, o ne taip ir būdavo. Tokius darydavo, ta ne? Taip. Aš abejoju, bet tokiai. Okay. Sveiki visi, labas man. Labas. Šią seriją. Man čia vienas iš linksmesnių video, tikrai. Jo, kaip pas ta, Olega. Dėl to, ypatinga šiandien apranga. Močiutės mėgiamiausias youtuberis lietuvių, tai yra Olegas. Kas yra, tai taip, tu daugiausiai ir žiūri. Daugiausiai pajuokt gali, pasijuokt gali. Kiaušinis, česnakas. Tai česnaką ir majonezą naudosim padažui paruošti. Druska, pipirai, aliejus. Dabar paruošime mėsą, tai įbrensime pipirų, nu tu mūsų sakyk, kiek čia jeigu reikia tavo nuomonę. Nu, kaip tu valgysi, jeigu tu mėgsti, aš tai reikėtų dėtis daugiau. Nu, kaip manai, gerai. Gerai, įbrenam pipirų. Gerai. Druskos. Ir keista, bet iš tikrųjų tikrai buvo skanus labai mėsainis, tikrai. Taip, Romai. Jeigu kai dabar, tai aš negaliu pomidorių gaidėti šitai tuos salotos, va. Mm. Visai skanus tas mėsainis gaunas. Jis ant batono gal dėk nebūtinai, ant tos forminės donos. Ai, nu gali, gali. Taip. Labai bus per daug. Ir visai gerai. Ir viską gerai išminkome. Įdedame majonezo, vienas šaukštas didelis, ir dar čiaputėti. Net porą šaukštelį, norėjau pasakyti. Ir įdedame šiek tiek česnako. O kam čia reikia taip mušti tą mėsą? Sulimt jau, Romai. Zuigi, kai kepdavau darbe, tai žinok, jūs laikė vieną tą gabaliuką turėdavau išdaužyti. Mėsa ir padažas paruošti. Taip, jinai sulimpa gerai. Įpilame šiek tiek aliejaus. Kaip sako Eastern European, kuo didesnis, tuo skanesnis ir tuo geriau. Ir įdedame kotletą. Bet čia toks 300 gramų. Tai koks? Gerai, kad pavalgytum, o ne nevalgysi tai vietum. Tik mes vienai padarėm tą mėsainį. Na, na, dar pakepsime apie kokias 4 minutės. Gerai, mūsų kotletas iškepė, dabar jį išimsime. Ir paliksime šiek tiek atšalti. Gerai, kotletas pravėso, dabar užtepame padažo česnakinę mūsų pagamintą. Tau šitas labiau patiko, negu tas, kur mes grilijoje darėm. Uždedame kotletą. Žinai, kad tas man skaniau. Šitas? Jo. Vėl gerai. Padažo. Taip, aš dabar, Romai, va, to padažo uždėčiau ir šitai. Ką jie, salotą? Į salotą. Arba gurko kokį raugytą, arba šviežią gurko. Pagorą galiu sudėti. Taip, ir man tikrai, kad skanu. Paprastas. Ir turbūt skanus. Na ir žinoma, dabar paragavimas. Bet prieš tai vienas dalykas. Ai, pamiršau visai apie šitą. Tai ką tu pamiršai? Apie nealkoholinį alų. Ai, salokai, ane? Nu. Bet tu baisus mėgėjus, jau tu čia tu alaus. Sunku paimti tokį. Tai nealkoholinio galima. Kiek išgertum butelių, kai galima? Du. Nu, tai labai jau daug tu čia geri. Lamiesa kaip gražiai atrodo, nežiūrėk irgi. Su normaliai gal. Jo. Ir mes, Romai, galėjom dar apkepti tą doną biškį. Nu, galėjom, taip. Taip, taip. O tai gal ten apkepta buvo, kaip mes valim tave? Ne, ne, gerai. Paprastai viskas. Jo. A, jo, kaip yra taip. Pasitaisysim s**tį kartą. Tai va, tikrai skanus mėsainis. Dabar labiausiai receptą norėtum padaryti.
Populiariausi receptai, kaip tai padaryti. Oi, Jėzus, kiek aš daug turiu. O kaip tu pats įsipas iš sistemo? Nu, tai gal labai aiškiai, pirminė dėl. Tai tikrai, ačiū mano už tokį mėsainį skanų su vietinim. Ačiū Edgarui Marcinkui, kitaip sakant, Eastern European sukūrėjai. Tai ačiū tu, Edgarai, už šį mėsainį receptą. Ačiū žiūrovams už peržiūrą. Jie buvo tokia sena visai dar, ne? Ir susitiksime nu, kitą kartą. Kita. Dviejais ar trejais metais. Dabar. Tink ir tu man paragausi šiek tiek šio sovietinio mėsainio. Su peiliu. Tai su kuo? Aš jau iš viso nekesiu, biškį mandagumo turėsiu galbūt. Na gerai, ne. Kas valgo mėsainio su peiliu? Aš. Aš jau mandagumo turėsiu, biškį atsipjausiu, paragausiu. Nu, taigi tikrai, ačiū, gerai. Tikrai, Romai, kad visai gerai. Majonezas jaučiasi, česnakai, viskas. Tai geriau pašnekėkime apie tokius mėsgalius. Tai čia toks būdavo standartinis kepsnys, ar ne? Koks septynis kas? Nu, kotletas, ta prasme. Jo, štai kaip atrodė žmonės anksčiau apsirinkė, va šiukiais kokybiškai zūbais. Bet jis geriausiai buvo. Neblogina. Tai tikrai, ačiū žiūrovai. Ačiū. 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 Reklamuoja. Sako, pasižiūrėkit Udemy ir ten rasit visokių kursų mokymuose. Tai jau tu eisi mokytis, o te baigė tą mokyklą, jau dar nebaigė? Ne dar. Tai kada baigsis vasarą? Jo, vasaros pradžia. Tai ačiū žiūrovai, kad žiūrėjo, tikiuosi patiko. Mes čia tokį pamėginom reaction video padaryti, galbūt dar kada nors pakartosim, bet buvo visai smagu. Ir mačiute, va prisimenė tuos senesnius mūsų filmukus. Jaunystės laikus, ane? Taip, tai gali atsveikim, ate. Atėvų, kas čia? Na, čia jau ne tavo receptas. Šitas? Nu. Ne tavo. Gerai, iki. Iki malonaus.